Sveiki 15 min skaitytojų, esu žurnalistė Adelė Meškinytė, na ir šį kartą sveikinamės su grupė The Roop tiesiai iš Vilniaus oro uosto. Ir prieš pat paskutinės minutės likus iki kelionės, mes jums dar galim užduoti paskutinius tos aktualius klausimus, tai ar tikrai nieko nepalikote, ar pasitikrinote lagaminą daug sykių, ar viskas susirinkta? A šitą klausimą turbūt galėsim atsakyti ten nuvykę ir atidarę lagaminus, nes tada bus, jeigu ką, tai tada teks atsisiųsti, bet lyg tai nieko nepamiršim. Kokios jūsų nuotaikos? Kaip suprantu, esate ramus, ramiai nusiteikę. Kaip jaučiatės šiandien? Aš tai tiesiog noriu keliauti. Taip. Jau pasiūrė kelionę. Taip, nors mes ir turim tų kelionių ir šitų laikotarpio, bet man labai norisi pagaliau nuvykti į Roterdamą. Tikiu, kad tikrai teko šlifuoti savo pasirodymą ne kartą, nes pasirodysite milžiniškoje scenoje, milijonam žiūrovų. Ar dar neįgriso kartoti ir kartoti tos pačios dainos, nes tikrai žinau, kad kartais atlikėjams taip atsitinka, kad na jau tiesiog gal net nebedega taip širdelė. Dega ta širdelė ir noris ir dainuoti. Manau, kad čia tik tai pati pradžia. Žinot, tas vat yra pavyzdys, nu pavyzdžiui, kai kurios kitos pasaulinės grupės tą pačią dainą, savo hitą dainuoja ir 20 metų. Tai pas mus tik keli mėnesiai praėjo su diskoteka. Ir mes net nekoncertavom normaliai dar jos. Taip. Tai širdys dega, kaip turi būti. Ir... Kaip manote, kaip Europa sutiks jūsų tą dainą? Aš manau, kad puikiai jau tai matosi pagal jos grojimumą radijos stotise ir susidomėjimą ir peržiūras YouTube ir taip toliau. O kaip norėtumėte, kad sutiktų? Oi, norėtume, kad tai kaip. O tai koks gali būti atsakymas kitas? Turbūt, kad gerai. Taip, tai atsakymas būtent toksai, kad netgi jaučiame, kad sutiks labai puikiai. Kokie jūsų kelionės planai? Ar yra kažkokių objektų, žmonių, kuriuos galbūt norite sutikti, pamatyti? Viskas mums nauja. Man atrodo, mes nei vienas nebuvome dar, nei Roterdame, nei Niderlanduose. Bet nebuvo ir pandemijos, o pandemija koreguoja turbūt tokius įprastus planus, kokius galbūt norėtum turėti, ar ne? Tai žiūrėsim nuvykę. Yra fotosesija suplanuota, yra galbūt pora ekskursijų, galbūt bus tenai suorganizuotų organizatorių, ne? Tai žiūrėsim. O ar dar nežinot, ar turėsit galimybę susitikti kažkaip pabendrauti ir su kitais atlikėjais, ar gal net nenorit prieš tą pasirodymą? Neįsivaizduojam, bet greičiausiai, kad nebus leidžiama. Nebus leidžiama. Ne. Nors gali ir būti, aš gali nežinau. Būt. Aš manau, aš tiesiog manau, kad mes tenai būsim tam tikram sukurtam burbule saugiam. Tai aš manau, kad mes turėsim galimybę. Tai gali galbūt. Pranešim, kaip nuvyksim, mes pranešim. Procese matysim, kaip viskas vyks. Taip. Tai kaip tikrai dar pasikartosiu galbūt, bet kaip norėtumėte, kokio palaikymo tikitės iš lietuvių, ką jiems dabar daryti, kad jums palengvintų gyvenimą? Svarbiausia, aš žinau, ką reikės daryti ir mes pranešime. Tai šiaip tai mes norėtume organizuoti ir jau organizuojam, tik tai bus, dar patvirtinsim, kuri tai bus data tiksli, kad mums nereikia dabar piniginių palaikymų ir taip toliau. Nors, aišku, galite įsigyti mūsų atributiką, taip ir taip paremsite, bet bus viena diena, artėjant prie pusfinalio, kada prašysime visų lietuvių, tiek Lietuvoje, tiek užsienyje, būtent tą dieną susikaupti ir savo medijose pasidalinti mūsų klipu ar savo šokiu ar taip toliau, kad ta diena bus tas koncentratas, per kurį per pasaulį apskrės žinia apie diskoteką. Na tai ką, tai iš mano pusės tik belieka palinkėti jums didžiausios sėkmės, bet tikiu, kad jau ir darbas labai daug jums padės iš to vietoj. Tikrai nebelaikome grupės The Roop. Atsisveikiname ir matau, kad jau jums turbūt teks ir važiuoti. Gerai. Iki. 15 min skaitytojams norėčiau priminti, kad The Roop kelionę, The Roop pasirodymus ir visus nuotykius Roterdame galite sekti su būtent mūsų 15 min portalu, kur bus išvykę du mūsų žurnalistai. Taigi pasilikite su 15 min.